Pagaliau po 100 metų einam į baletą. Jūs norite paskaityti. Mergom. Taip, prisipašėm. Sušalai? Wow, kaip gražu. Šiandieną nuostabi diena, va saulutė šviečia. Taip gražu, va Aleksa pirmą kartą. O Dinyra ne pirmą. Penkta. Ieškam savo. Aukštai? Kaip be deserto atitene, mergos. Pavalyk, Aleksa. O, aš jau man atsės. Braškinė žalia. Skanu, ne? Labai. Ką padarė, Aleksa? Fui padarėjai, taip, einam tą lietą. Fui. Na, sukitės. Kaip jūs ten darėt gražiai. Ir viens. Visas balerinų baigėsi. Labas rytas. Na, eikai. Tik košio. Jeva? Na, jie, mamo. Jeva? Na, jie. Košio, sakėj. Košio. Jeva? Na, mamo. Mergičkis. Nu, daugičkis. Labas rytas. Skiepijausi, nes manau, kad tai reikalinga. O dėl paso, tai tiesiog šiek tiek vargindavo kiekvieną kartą tas traukimas pačio paso. Bet dabar turės galimybę žmonės apsilankyti įvairiose vietose, tie, kurie neturėjo. Tai tokia nuomonė visiškai neutrali iš tikrųjų. Turite galimybę paso? Turiu.
me holler at the DJ. Come on DJ, put that record on and replay. Don't you see how them bitches move their booty? Every time you play this record, smell like Coochie. Follow them. Šiandien tokia žaismingesnė nuotaika. Tikiuosi patiks violetinis make-upas. Darželio vaikams. Du gaideliai mano? Peišom mes Aleksą. Nu, Aleksą, kokia vis spalva? Šitą gal? Ai, šitą. Oi, biškai susimaišė. Ne. Va, įpaišom, paišom. Spalvinam. Ir...